30 kairys, 2, 40. Dešinys 1, 30, 4, 20. Tramplinių ir dešinys 3, 4, 40. Dešinys 4, 5, 40. Tramplinių dešinė 20. Kairys 5, plius žemyn. 50, dešinys 1, 30. Kairys 1, 40, tiesiai. Tramplinių kairys 1, 30. Dešinys 4, 5, per tramplinę 30. Dešinys 4, 5, per tramplinę 30. Dešinys 5, plius 20. Dešinys 5, plius 20. Kairys 1, 50. Tramplinių vidurį, dešinys 1, 30. Dešinys 4, 5, 30. Dešinys 4, 5, 30. Kairys 1, 30. Kairys 5, 20. Dešinys 3, 4, 20. Dešinys 3, 4, 20. Tramplinių 40. Dešinys 5, pjauti. Dešinys 5, pjauti. Ir kairys 1, 100. Dešinys 1, 120. 30. Šuolis 50. Kairys 1. Tramplinį metą 100. Kairys 1, 20. Tramplinį kairys 5, 6. Kairys 1, 20. Tramplinį 20. Ir kairys 5, 6. 30. Dešinys 1, 30. Dešinys 5, 7. Neįlik. 7. Neįlik. Nu, gerai. 20. Tramplinį 30. Tramplinį 200. Tramplinį 40. Tramplinį 80. Tramplinį dešinys 3. Siaura nuo kelio ir kairys 1 50. Kairys 1 50, tramplinį 50. Dešinys 3 per tramplinį 30. Kairys 3 ir kairys 4 40. Kairys 3 ir kairys 4 40. Dešinys 5 120. Dešinys 5. 120, tramplinį 40. Dešinys 1 30, tramplinį 20. Dešinys 5 plus 6. 20, 20, 5, 6. Šitas 20, tramplinį 40, 20, 1, 30, tramplinį 20, 10. 5, 6. Ir kairys 5, 20. Tramplinį 40. Tramplinkas tūpo ir dešinys 4, 20. Kairys 3, dešinys 3, pjauti 20, kairys 7. Dešinys 20, kairys 7. 20, tramplinį kairys 1, 30. Dešinys 4, 20. Tramplinį ir kairys 3, 20, tramplinį kairys 5, tramplinį kairys 5, ir tramplinį 20, dešinys 4, 50, dešinys 5, tiesiai, dešinys 5, bet tramplinio, tiesiai, čia dešinys 5, bet tramplinio, 20, tramplinį kairys 4, 30, kairys 5, plus, kairys 4, 20, kairys 5, plus, plus, ir dešinys 3, 20, tramplinį 20, kairys 2, 20, dešinys 5, plus 6, neišleist, pasimėk čia, 5, 6, neišleist, pats geriausias sprendimas, opa, labai gerai.